kaip atrodė vasarą laimėjus LKL? Pirma savaitė buvo labai smagi. Su visais draugais susitikau, pašventėm. O, nu, nes visgi po 12 metų vilnietis esu, tai pats laukiau to ilgai ir savo miesto komandą, kai laimi. Tai visa ta vasara tokia čempioniška gaunasi. Tai išsigydžiau kažkiek mini traumėlės ir toliau sportavau realiai. Tai pradžiai tik tai teko pašvęsti ir tiek. Prisimeni, ką darei, kai prieš tai rytas laimėjo paskutinį kartą, 2020-ais? Buvau, kiek tai prieš 12, nu tai kiek ten man, 12 metų buvo, tai nelabai gal ir pamenau net ką dariau. Bet teko žiūrėti, ta prasme, eiti į finalus, teko matyti, kaip Eitsonas žaidžia ir panašiai, tai smagu būdavo. Va tik pat neatsimenu, ką veikiau, tai tėvas tikrai šventė. Buvo pasklydę gandų net, kad į kaimynų grupę parašiai, kad nepykit, bet bus garso truputį, kaip ten viskas gavosi, galiausiai nebuvo iškvietimo. Ne, tai aš ten tiesiog parašiau tvarkingai, sakau, Hebra, nepykit, sakau, gali savaitę girdėtis muziką, sklindantį iš ten tokio ir tokio korpuso, žinai. Ne, šiaip sureagavo visi smagiai, taip priėmė kaip čempioną. Tiesiog pasveikinu ir tiek ir pažvengiam kartu. Kalbant apie muziką, kokią dainą dažniausiai leidžiat po pergalių didesnių? Ai, turim ten porą tokių dainelių, turim ir prieš, ir po, bet kažkaip nesinori apie tai šnekėti daug, nes nu, nesudaro čia kažkokio esminio dalyko. Tiesiog turime porą tokių, kur prieš rungtynės užsivedimui ten kažką, ten kokį skuterį, ten tokį iš fainesnio stiliaus ir po to ten ir po rungtynių, jeigu laimim ten. Gera nuotaika irgi, kad nors ten stiprus smūgis, aš ir tu, ten dar kas, nežinau, nu, kažkas tokio. Vasarą tapai komandos kapitonu, ar įvedi kažkokių naujų taisyklių, kažko iš savęs? Ne, iš savęs tai dar kol kas ne, bet kol, nu, tarėme su lietuviukais mūsų, gal kažką smagesnį tokį įvesti, kažką naujo, šiai būtų įdomu, tai bet reikės pasitarti ir pažiūrėsim, gal kažkas smagaus bus. Per karjerą ir pačiam teko ne vieną kapitoną turėti Butkevičių, Lipkevičių, Kreimerį tikriausiai. Kuris tau iš jų buvo toks kapitonas, didžiausias pavyzdys? Nu, aš dar turėjau Jomą, kai dar buvo, aš dar prie Kurčio, kai buvau. Tai va, Joma buvo man, nu, mes, kaip sakyt, po sparnu priglaudė, jisai kai buvau jaunas, ten 19-20 metų. Tai Kreimeris irgi mentalitetas labai geras, tik tais, kad jis nelietuvis. Tai toks gan išskirtinis dalykas buvo, kad ryte buvo nelietuvis tuo metu kapitonas. Tai, bet jo mentalitetas labai geras. Tai tas įstrigo tikrai, nu, ir Butkevičius, darbo etika ir pavyzdys kitiem ir tiek tiesiog. Tai trumpai apie juos. Sorry, kad sutrukdžiau, bet nepamirš, paspaus subscribe. Rytas savo sergalių tarpe turi kelis komikus, jie ateidavo ir palaikydavo per finalus, ypač buvo 4, berods Šiožinis, Ambrazevičius, Bartuševičius ir Jankevičius. Gali sureitinguoti juos pagal jokingumą? Ne, aš taip nemėgstu daryti, nes pažįstu juos, nu, pažįstu Ambrazevičių gerai, tai nenoriu reitinguoti, bet jie visi skirtingi tikrai labai visi. Galvoti labai tikrai visi, pildi minčių ir nu, talentingi šioje srityje, tai negaliu atsakyti. Iš tikrųjų, reitinguoti taip, kad kuris labiau patinka ir panašiai kaip žmogus ir panašiai, negaliu tikrai atsakyti, nesinori. Pats esi iš Vilniaus, tai tikriausiai užaugai su komanda. Kuris tau tuometinės komandos, kai augai, kai buvai dar vaikas, kuris tuometinės komandos žaidėjas tau labiausiai įsiminė, gal pastumėjo ateit į krepšinį? Na, jau minėjau prieš tai ten, kad stebėta Eitsonas ten, kai buvo tuo metu ten nerealiai žaidė, tai tas, kai vaikas buvo, žinai, eini ir žiūri, kaip Eitsonas žaidžia, kaip norėtum būt, kaip jisai ten, bet, nu, kaip pagalvoju, tai realiai lietuviai galbūt, tie visi tokie darbininkai, ten tas pats Jomantas, Stepas, kas ten dar buvo iš tų tokių jau tikrųjų tų rytiečių, nežinau, ten Zavackas tas pats, va, kur dabar mūsų sporto direktorius, tai irgi jie tokie charakterį turintys žmonės ir tokie užjudantys publikai patinkantys, tai pavyzdys, kaip sakyt, mums jauniems buvo.
jaunimo rinktinėse teko žaisti su Domantu Saboniu ir pasižiūrėjus ten Instagram'e visai jokingų nuotraukų ten buvo su juo. yra tekę. Išlikęs kažkoks ryšys? Tuo metu tai sutardom gerai, nes per čempionatą kambarį vienam gyvendavom. Tai kambariokais kai buvom, tai taip kažkiek pabendraudom tą vasarą, daugiau ne, nu tai ten gal kažką pasveikindavom po kokiu metu dviejų su gimtadieniu ir bet dabar jau nebeišlikę jokio ryšio. Gal kažkada reiks atkurti, nežinau, gal jeigu krepšininku būsi, tai... Nu gal rinktiniai susitiksime? Nu tai va, jeigu krepšininku būsi, tai tada gal. Apskritai, kokius atsiminimus iš jaunimo rinktinių turi, ten visai neblogai jums sekėsi? Nu kaip, dvejopi tokie buvo, nu aš pradžiai iš vis nebuvau U16, ten tam, tada U18 man asmeniškai nelabai ir komandai nelabai gavosi, o U20 ten tam jaunimo, bet kaip tik be Sabonio, nu keliavom iki finalo ir tiem patiem ispanam, prakosėjom finalą. Pernai laimėjai LKL, kas įsivaizduoju, turėjo būti tikrai nemažas tikslas tavo karjerai. Yra kažkoks kitas žingsnis? Na, praeiti metai tokie buvo gan kaip amerikietiškai kalneliai, kaip čia sako, banguoti, tai tarptautiniam fronte, tai tikrai daug nebaigtų dalykų turim. Reikia ten kažką įrodyti, kažkam aplinko, kad ateitų dar daugiau sirgalių, nežinau, kaip čia dabar tilpsim į tą džipą, bet tilpsim kaip nors. O taip pat ir Karaliaus Mindaugo taurę namuose Vilniuje pusfinaliai prieš Lietkabelį gavom. Tai tokie dvejopi jausmai apie praeitą sezoną, bet baigiam aukščiausiai nata, tai smagu dėl to. Na, LKL visus medalius turi labai smagu, šiaip kaip 25 metų būnant. Tas tikrai smagu, bet nu, reikia įrodyti, kad galbūt verti to buvom. Tai pabandysim šiemet kažką gal irgi nuveikti LKL'e. Gerai, ačiū. Viskas. Nepamiršk prenumeruoti BetSafe LKL TV YouTube kanalo.